Veterinarijos klinikų tinklas 8 drambliai. Ir klientui, ir pacientui. Aš lygiai taip pat auginu beveik 2 sūnų ir jau matau, kad nuo technologijų niekur nepabėgsi. Ir... Kaip jūs manote, ką daro jūsų plaunantis dulkių siurblys, kurio yra kaip minimum 4 kameros. Aš labai tą vengiu temą šnekėti žiniasklaidai. Turėjęs atvejį, kai vaikai žūsta, kai vaikai nusižudo, naudodami kompiuterį. Įvairūs telegramų botai, kurie samdo vaikus narkotinių medžiagų platinimui. Vaikai moka slėpti, vaikai moka instrukcijas skaityti. Vaikai moka netgi įsilaužimo instrukcijas skaityti ir mokintis būti mažaisiais hakeriais. Tėvai, tai jums pastaba. Jeigu vaikas gerai prisidirbo, nebūtina spausti vaiką, kad jis atiduotų slaptažodį. Patikėkit manim kaip ekspertu. Esu turėjęs ne vieną atvejį, kai tėvai prispaudė vaiką atiduoti šifruotus slaptažodžius, vaikas atidavė ir tik tada mes davėdėm bylą iki įrodymų surinkimų ir visa kita. Priešingą atvejį nieks nebūtų nieko dešifravęs. Sveiki, šį trečiadienio vakarą įsijungia dar vieną laidą Tėčio akimis, kurioje kartu su manimi mamos ir tėčiai aiškinasi ir gilinasi į tai, kaip užauginti laimingus ir sveikus vaikus, o šiandien mes pakalbėsim dar, kaip užauginti vaikus saugiai. Šiandien pas mūsų studiją Marius Pareščius, aš pasakysiu taip, gal žmogus, kuris daugiausiai viešoje erdvėje kalba apie saugumą internete. Ir tai yra be galo aktuali tema, nes aš lygiai taip pat auginu beveik 2 sūnų ir jau matau, kad nuo technologijų niekur nepabėgsi ir veikiausiai jie prie jų prisilies žymiai anksčiau, negu prisilietė mes. Ir išmanys dar daug daugiau, negu išmano mes ir dažnai mums apsuks galvas. Mariau, labas, malonu tave matyti. Mes vis vienur kitur susitinkam. Labai smagu, kad tu šiandien pas mane studijoje. Kibernetinis saugumas, tai yra pločio tema, turbūt labai labai didelio, ar ne? Bet mes šiandien laidoj kalbam apie vaikus. Ne? Pats sakei, turi atžalų. Jo, mano atžalas praktiškai viena iš atžalų. Dukra 25 metų, tai yra tiek metų, kiek aš nekuo apie kibernetinį saugumą. Iš tos baltosios pusės. Taip. Ne kaip hakeris, kuris laužė, o kaip hakeris, kuris padeda suprasti, kas tai yra ir padeda apsisaugoti. Tai 25 metai, dukrai, 23 sūnui. Maniškiai jau dideliai, o dabar gali turėti vaikų, anūkų, jau juos reikėtų pradėti saugoti. Taip. Turbūt patvirtinsi, kad vaikai dabar vis dažniau ir dažniau tampa įvairių sukčių, visų kitų dalykų taikinių, nes juos yra lengviau paveikti. Taip, žinok, ir kai kuriais atvejais jie tampa netgi grupuočių nariais, net to ir nenorėdami. Ir daro kai kuriems sukčiams, kai kuriems hakeriams, ar šiaip apsimetėliams, kai kurios juodus darbus, to net nesuprasdami. Tai vat, jeigu galėtume įskirti dabar 3 didžiausias rizikas iš tavo patirties šiam momentui, į ką tėvai turėtų daugiausiai kreipti dėmesio, kur yra pagrindinės rizikos šią dieną internete? Ko gero, pradžiai pirmas dalykas – duomenų nutekėjimas. Tai yra privatus asmenys šiuo atveju vaikai, vaikų tėvai, seneliai ir aplinka, jų duomenų nutekėjimas. Vaikai gali nežinodami pasidalinti nuotraukomis, namų adresu, elektroniniu paštu apkrėsti kompiuterį, nešiojamą planšetę, mobilų telefoną, parsinešti juos į namus ir apkrėsti tėvų įrangą. Lygiai taip pat, kai kas turi sumanius namus, sumaniuose namuose visa technika vieną gražią dieną bus nulaužta. Kaip aš juokavau kai kuriuose laidose ir pasakojau, kad, na, kaip jūs manote, ką daro jūsų plaunantis dulkių siurblys, kurio yra kaip minimum 4 kameros. Ką jas veikia jūsų megamajam? O vaiko megamajam. Kompiuteris, kuriame yra kamera. Kaip jūs manote, jeigu kompiuteris nukreiptas į vaiko veidrodį, ar kur vaikas persirenginėja, kur vaikas miega, ar ta kamera tikrai yra saugi? Tai tie visi įrenginiai, kurie yra namuose, net nežinant nenorint, mes galim juos padaryti kibernetiniais ginklais arba vagystės ginklais, o kai kuriais atvejais ir reketo ginklais, kur paskui iš to vaiko prašys pinigų, o po to ir iš tėvų nuostolį. Už tam tikrą medžiagą, kur tu net nežinai. Taip, realios situacijos ir ne vieną atvejį turės Lietuvoje. Kas blogiausia. Tasme, jeigu anksčiau mes apie tai išnekėjom, kad tai yra grėsmė, gal kažkada kažkas realus atvejai. Realios bylos policijoje ir kai kuriais atvejais realios rimtos problemos tėvams, tėvai keičia mokyklas, tėvai kai kuriais atvejais sumoka didelius pinigus advokatam tam, kad gintis teisme. Tai čia pagrindinis dalykas – duomenų nutekėjimas, iliustracijos ir visa kita. Antras dalykas, ko gero, kompiuterinis raštingumas. Vis dėlto vaikai tampa sumanesni negu tėvai.
Apie senelius aš patylėsiu. Tai jeigu vaikai, anūkai senelius mokina, kaip naudotis planšetę kompiuteriu, tai šiai dienai galim sakyti taip, kad vaikas, kuriam tu apribosi naudojimas internetu, vaikas pats išsilauš viską pasidarys. Nusižiūrėjęs mamos laptažodį mobilaus telefono, užsiaktyvos kažkokias programėlės, susimokės mamos kreditinė kortelė už kažkokias paslaugas. Įmoniai priklausantis mobilus telefonas, kai mama yra tiesiog darbuotojas, patampa mokėjimo priemonė. Susimokėjęs už kokius nors riterių karus, fermas ir panašiai, 1000 eurų į mėnesį. Mama valdžia išsikvies ant kilimėlį ir paklaus, kodėl tavo mobilų sąskaita tokia didelė. Turėjo situaciją, kai paprašė gražinti pinigus. Įvairūs dalykai susiję su vaikų bandymu mokintis kažkokiu dalyku. Vienas vaikas gali būti tiesiog vartotojas, kitas vaikas gali jau tapti hakeriu. Ne vieną atvejį esu turėjęs, kai mane prašo tėvai padėti pabendrauti su policijos pareigūnais. Kai vaikas jau kažką išlaužė. Pažymių knygelės elektroninės, dienynai visi, pamokas, trikdymas pamokų, įsilaužimas į mokyklos ir mokytojų kompiuterius, egzaminų kažkokie atsakymai. Mm-hmm. Nu, tame tarpe, tai čia turbūt neribotas, ar neskaičius yra įvairių dalykų. Kitas momentas vėl kaip patys uždirbinėjimai, ar ne, iš kitų žmonių parduodant ten visokių skinų žaidimų, ar ne, ten visokių... Tai virtualūs artefaktai yra gerai. Problema yra kita, kad kai kurie vaikai įsilaužia į svetimus akauntus kitose žaidimuose, visą tai bagia. Iš to uždirba pinigus, kitiem parduoda ir tada už virtualų nusikaltimą ateina jau realūs ieškiniai ir realūs teismo sprendimai. Tai. Mes esam ne vieną hakerį Lietuvoje pagavę už rankos ir kai kurie iš jų buvo nepilnamečiai. Nes mes dažnai pratę, kad tai, kas vyksta internete, taigi čia ne kriminalas. Tarsi. Jie nieko nesiskiria nuo to, kas vyksta gatvėje. Jeigu iš tavęs piniginė pavogė, tai piniginė pavogė. Tai. Jeigu visą tai nufilmavo kameros ar virtualus liko pėtsakai, tai visa tai yra byloje. Tai namus ateina policijos pareigūnai, susirenka visus elektroninius įrenginius, ne tik tai vaiko, bet ir tėvų ir visa kita. Turės ne vieną atvejį, kai daroma krata namuose, vaikas prisidirbo kažką, pas vaiką paruoštas kompiuteris, va taip, užšifruota viskas tvarkoja. Tėvai, tai jums pastaba. Jeigu vaikas gerai prisidirbo, nebūtina spausti vaiką, kad jis atiduotų slaptažodį. Patikėkit manim kaip ekspertų. Esu turėjęs ne vieną atvejį, kai tėvai prispaudė vaiką atiduoti šifruotus slaptažodžius, vaikas atidavė ir tik tada mes davėdėm bylą iki įrodymų surinkimų ir visa kita, priešingą atvejį niekas nebūtų nieko dešifravęs. Na, taip yra. Dar vienas dalykas, kurį aš norėčiau paminėti, aš labai tą vengiu temą šnekėti žiniasklaidai. Jūs, kadangi virtuali žiniasklaida, telika nepasirodo, tai galiu kai ką papasakoti. Ai, žinai, mes aš taip pasakysiu, Mariu, mes žinok, nevengiam nepatogių temų, nes tai yra gyvenimas. Ir žinai, apsimest, kad jų nėra, tai man netrodo labai teisinga, žinai, nei prieš patį save, nei prieš žiūrovą kažkaip. Aš su to sutinku, bet kai kurios tėvas yra susijusios su vaikų žūtimis, savižudybėm ir išsakyta. Ir visą tai bent jau mūsų valstybės stengiasi užgošti ir užtildyti. Tai turės atveju, kai vaikai žūsta, kai vaikai nusižudo, naudodami kompiuterius. Turbūt yra tekę girdėti pavadinimus Mėlynas banginis, Momo. Aha. Tai yra žaidimai, kurie yra susiję su tam tikrom situacijom. Tu gauni misijas, tu gauni užduotis, tu vykdai užduotis. Užduočių įvykdymo sekoj eina tam tikra seka, persijungimai kitą užduotį, tu surenki kažkokius virtualius balus. Kai kuriais atvejais tu turi vedlį, kuris tave veda, tau pasakoja, ką tu turi daryti sekančiam ėjime. Jo, mes žinai, dažnai, Mario, turbūt neįvertinam, nes aš atsimenu, vat, ir turbūt mano kartos, žinai, tėvai, kurie, vėlgi, mes kompus turėjom, kur žaidimą pasileidė iš disko, internetą turėjom retas namuose ir veikiausiai po 18 valandos, nes tarifas daug pigesnis buvo už ten, žinai, megabaitą. Mes jau dabar nebelabai suvokiam, kokiam lygiai viskas yra, nes, žinai, kaip ten pasižiūri tam tikrus žaidimus, aš nelabai net suprantu, kaip juos ten žaisi, ar ne, bet vat, vaikai žaidžia. Dar tu paminėjai vieną momentą, aš gal tikrai pridėčiau, čia yra svarbu, žinai, kas tikrai susijęs su finansiniais nuostoliais arba netgi, žinai, su netyčiniu vat, kriminalu, tai yra vat, tas pinigų ar ne plovimas, kur dažnai vaikai papuola ir paskutiniu metu jau ir žiniasklaido šitas skamba, nors turbūt čia viešai apie tai buvo kalbama jau keli metai,
Tai yra įvairūs telegramų botai, kurie samdo vaikus narkotinių medžiagų platinimo, ne, ten visokiem tokiem darbeliam. Dropai. Jo. Dropai, slėptuvės, taip. Tie dalykai man žinomi paskutinis 10 metų. Mes apie tai su pareigūnais bendraujam, bet kai kurie iš tų darbų, kurie vyksta kitose šalyse, paminėčiau projektą Hydra 2 Rusijoje. Rusijoje didžiuosiuose miestuose praktiškai visi mikrorajonai yra padengti slėptuvėmis, kuriuose jau guli narkotikai. Niekas neneša ten jokių narkotikų. Narkotikai paslėpti slėptuvėje prieš kelis mėnesius. Tiesiog tu tik tai gauni adresą, kur nueiti ir ką padaryti. Jo. Visa tai veikia. Iki Lietuvos tai, aš galiu sakyti, neatėjo. Patikėkit manim. Toliau yra visa krūva darkneto. Darkneto platybės tikrai yra gilios. Mes kol kas nematome nei ginklų, mes nematome žmogžudyčių ir visą kitą, kas yra visam pasaulyje. Tai reikia džiaugtis, kad iki mūsų tai netėjo, pareigūnai kažkiek dirba, valo, bet dar aš ko gerą minėčiau dalykus susijusius su asmeniniam sąskaitom vaikų ir pinigų grininimu. Kai vaiko sąskaita yra pervedami pinigai, pavyzdžiui, už kokią nors rūbą ar batus nupirktus Vintede ar skelbiu LT pagal skelbimą, vaikas gauna užduotį tuos pinigus pasilikdamas savo 10 eurų įdėti į voką ir išsiųsti paštomatą tebūnė, į Rokiškį, kur nieks nesuseks, kurioje vietoje tas tie pinigai atėjo. Taip yra žaidžiama su tais pačiais narkotikais, taip yra žaidžiama su voktais daiktais. Mokesčių slėpimais mažiau. Mokesčių slėpimas mažiausia, bėda, žinau. Bėda yra tai, kad ten yra trikampis. Vaikas pas savei sąskaitą gauna pinigus, o už 2 savaičių gauna policijos kvietimą. Melasis apgavai žmogų, gražink pinigus, nes jam prekės nepristatė. Ir vaikas nesupranta, kas įvyko, ašgi čia dėdėm padėjau, aš gavau savo ten uždarbį, per mėnesį uždirbu 100 eurų, o per mano sąskaitą 5000 eurų prasisuk. Mariau, žiūrėk, tu turi vaikų, ar ne, kaip sakėjai, ir tikrai turi tą pirmų akių patirtį, kaip su šituo tvarkytis. Aišku, tu be galo daug išmanai apie šitos dalykus ir, žinai, rizikas moki vertinti tikrai anksti. Bet sakau, daug tėvų, žinai, vaikas kažkur išėjo, kažką ten nuėjo, kažką, nu, žinai, su vaikais išėjo į kiemą pažaisti, tu neskontroliuosis ten, ką jis ten veikia, kuris nuėjo ir ką jis ten daro. Pakalbam apie įrankius, ar ne, vat šitai vietoje, ką mes kaip tėvai galim turėti ir apsidraust, nes tikrai nėra taip, kad mes viską išmoksim. Žinai, jo, bet Laurinai, žiūrėk, bet tie vaikai nebeina dabar į gatvę. Jie sėdi tam pačiam ir tam nu, arba pasaulyje. Atsakykim, jo. Ir nes realiai, aš žinau, pagal saviškis, maniškis vienu momentu pradėjo nebeiti į mokyklą, nes neišsimegodavo. O neišsimegodavo, nes jis naktį sėdėdavo prie kompiuterį ir žaisdavo žaidimus. Taip. Kai tu klausi vaiko, kodėl jis žaidžia žaidimus, pavyzdžiui, nuo 4 ryto, tai. Todėl, kad Amerikoje prasideda darbo laikas tai. Ir ne darbo laikas, tačiau, po darbo laikas, kai vaikai grįžia iš mokslų, pradeda žaisti turnyruose. Lietuvoje laiko zono tai. Kita, tai. Vaikas netein, pas mane pradėjo po savaitę neiti mokslus. Ir tada pradeda sunerimti, o po to prasideda kitos problemos. Jis pradėjo nebemiegoti, atsirado nemiga, atsirado sutrikimą, atsirado psichologiniai dalykai, ko pasiekoj tu pradedi šneikėtis, jisai ne, jis nebeprisijungi. Bet tai va tos bėdos, žinai. Tai jeigu bet žiūrėti... šitos aš įsivaizduoju, žinai, turbūt jos yra tokios taisomos, ar ne, tai nėra, kad nu, tai yra užsikabliavimas ant virtualaus pasaulio, kur, nu, tėvai, žinai, gerai, atjungiai kompą, internetą, pasandai psichologą, nežinau. Nepadėjo. Tėvai kaip atjungia kompą, atjungia laidą, įsidėjai kišenį išsineš. Po dienos arba po 2 dienų vaikas turi to laido kopiją. Ai, ne, tai tų įtampinių laidų mes turėdavom visus namus prisislėpę jau tais laikais čia 2000-aisiais ankstyvai, žinai. Čia įtampinį laidą, kad... Įtampinis, Monika, vos ne monitorį išsinešė, antrą monitorį atsinešė. Taip. Ne, tai dėl šito tai čia, žinai, bet tai vis tiek yra, žinai, tai nepridaro kažkokių rizikų, kurios yra, kaip tu sakėjai, duomenų nutekinimas, tai nėra kažkokia kriminalinė veikla ar galų gale nedaveda vaiko iki, žinai, žalos sau. Kur tu, nežinodamas, nu, tarsi, jo, tai žaidžia, sėdi prie to kompo, nu, tai visi vaikai sėdi, ne, taip sakytum. Bet ten tiek dalykų gali vykti, žinai, jau aš tikrai save laikau, nu, taip raštingu, žinai, elektroniniai erdvėjai. Bet kai dabar tu išgirsti ir suvoki, kokių yra pridaryta reikalų, ta prasme, kaip labai paprasta, užsidirbti pinigus, ne, yra tos pačios kriptovaliutos, ten net nevaikščios per to vaiko asmeninės sąskaitas. Tai tas pačiais artefaktais, kai prekiavo vaikai. Prasme, iš draugo pasiskolinau artefaktą, negražinau, pardaviau, užsidirbau kriptovaliutas. 500 eurų.
Tada draugas sako, atiduok, tas sako, ne, neduosiu. Tada praeina keli mėnesiai, vaikas jau užsidirbo ten 2 ar 4 tūkstančius eurų, tam draugui nupirko geresnį artefaktą, padovanojo, viskas nebereikia. Sprendžiau problemą. Kalba eina apie 10, 12, 14 metų vaikus, kur sumos kartais jau yra didesnės negu tėvelių uždarbis. Aš pažįstu pavienius vaikus, kurie užaugo, kurie pradėdavo persijunginėti į 10 tūkstančių eurų į mėnesį uždarbio iš virtualių žaidimų. Kas yra tikrai jau dideli pinigai, turnyrų dalyvavimas, kažkokių tai daiktų statymas ir panašiai. Ar reikia tiem vaikams ten būti? Aš nesu tikras. Dabar, jeigu žiūrėti įrankius, kaip monitorinti, žinok, nėra normalių įrankių. Techniškai aš kaip... Duomenų tekėjimą, kaip mes galime apsidrausti? Ne? Visų pirma, edukacija ir mokymas. Vaikų. Taip. Iš anksto. Taip. Mokymų programos kai kuriuose užsienio šalyse yra nuo... 6 metų. Aš ir pats sakiau, kad darželinukus reikia mokinti, nes man netikė. Pradinukus aš dabar pats važiuoju į mokyklas ir paskui. Planšetėse, ta prasme, taip. Bet kur, tu naik į restoraną viešbutį per atostogas, ten nėra vaiko be planšetės normaliai valgančių. Nes tėvas neturi laiko. Nu, ta prasme, arba pats nori ramiai pavalgyti. Taip, taip, pavalgyti, televizorių pažiūrėti, futbolą pažiūrėti, vandens atsigerti. Taip. O vaikui planšėti įdantis, arba imk didesnį mano naują mobilę, kai tu šitas netinka, at mamos dar naujesnis. Taip. Nes ten geresni žaidimai veikia. Ok, tai švietimas, ne? Šitą tai turim visi suprantam, kad tol, kol neprisidarėm nesąmonį, nes tikrai aš žinai pagalvoju, mano sūnui beveik 2, jam turbūt bus po 10 metų jau 12 ir prasidės visi niuansai, ne? Bet jis Angry Birdsų dabar pradės pardavinėti artefaktus ir viską. Jis nesilauks 12. Jam 3-4 bus, kai išmoks. Aš nežinau, taip. Bet nu, ta prasme, tai tada, žinai, va, tu labai teisingai sakai, aš irgi visada esu ne už draudimą, o už švietimą. Ir šitoje vietoje tada, nu, okei, tu pardavinėk, ane, bet aš turiu žinot, ką tu ir kaip darai, jeigu tu, nu, nes čia irgi yra tam tikras vėlgi verslumo skatinimas, ane, nu, va, taip, sugalvojo, taip, daro. Bet aš turiu žinot, ką tu darai, ane, jokių nesąmonių, ta prasme, aš turiu pirmas būt žmogus, kuris žino, ką tu darai ir čia kažkiek tai laikyt ant to ranką. Jo, bet gal žiūrėti, žinai, per tą verslumą, žiūrėti per kai kuriais atvejais ekonominio raštingumo mokymus, yra būreliai. Taip, taip, taip. Yra pavienės mokyklėlės. Aš žinai, žiūriu iš to, vat, pavyzdžiui, kaip mes augom irgi, bet koks tas bandymas ten, žinai, kaip vaikai ten užsidirbti kažkokių dalykų, tada dar nu, su kompras nedarim būtent apie ką, žinai. Supranti, ir tai, mano, pavyzdžiui, tėvų akysė, ar ne, ten atrodo, kad nu, čia negerai taip yra daryti, čia iš kitų vaikų kažką uždirbinė. Palauk, pasaulis toks yra, žinai, mes visi iš kažko uždirbam, jeigu mes sugebam kažką parduoti. Tai va šitoje vietoje aš kažkaip galvoju, kad mes tą galim ir išlaikyti ir šiaip, nu, daug, ne, aš pats su e-komercija nemažai dirbu. Tai virtualioje erdvėje daug šitų dalykų vyksta, bet kad tai vyktų teisingai. Tai yra, kad mum kaip tėvam neužtrauktų iš principo, žinai, papildomų kaštų. Baudžiako, nu, turiu omenyje, ne, kad nu, vat, kažkas vyksta ne taip. Bet žiūrėk, man teko konsultuoti ne vieną vaiką, kuris turi savo startupą. Aš vaikais vadinu tie, kur po 6, po 8 metus. Aš pažinojau vaikus genijus, kuris 8 metų jau turi kelis produktus. Aš matau, kad mes, kai pradėdavom savo verslo daryti, 18 dar nedarydavai. 21, 22, baigęs universitetą, kažkas tokio. Aš matau tuos vaikus, kurie 12, 16 metų jau turi maikučių šopus. Ja. Pardavinėja. Dropshippingas tas pats. Taip, žaidžiasi su visokiais dėkliukais, taip. Visokiais mažais pakabukais, kurias užsakinėja kažkur Amerikoje arba čia vietoje printinti. Jie pradeda iš to uždirbinėti. Svarbu, kad nebūtų taip, kaip vaikai sako, žiūrėkit, aš pasiskolinau ten kelis tūkstančius eurų, aš prisisprintinau, prisigaminau į sandėlį, gal žinot, kam reikia kokio nors blizono už pusę kainos su neiškiais užrašais ir visa kita. Aš tiesiog jau perdėgiau, man nebeįdomu, su vaikais tas yra, žinai, o sandėlį turiu. Tai tėvai galėtų tos verslus ar mamos taip pat įjungti. Tada automatiškai ir šeimai bus papildomas biudžetas ir greičiau viskas auks. Šiaip bendrai, žiūrėk, sugrįžkim prie temos dabar, ne, duomenų nutekinimas. Kaip mes galim apsidrausti šitą dalyką? Padėti vaikam kurti feikinės anketos. Kad, kad jie ne savo asmeninius duomenis ten dėtų. Bet atsiranda kitas momentas neatsakomybė, žinai, aš kaip pasiskaitau kartais tų vat, vaikų TikTokuose, nes grįdai matai, kad vaikas rašo, žinai, ten TikTok'e komentarus. O vaikelė? Tu nežinai dar, ko gero, kad virtualus policijos patrulis TikTok'ą irgi jau perėmė. Perėmė, ne. Aha, tai jeigu Facebook'e anksčiau rašydavo komentarus Instagram'e,
Tai dabar jau ir tik tokas, tai iš principo tie visi komentarai, na, įspėjimas, po to bauda, po to jau baudžiamas. Tai žodžiu, tėvai gauna dar raudoną vėliavėlę vieną. Jo, ne, bet žinok, nepatikėsi, kas ten daugiausia rašo. Kol kas. Ai, nu, ta prasme, seneliai. Aš rimtai žinau, seneliai gauna baudas po 300-500 eurų už tokias nesąmonės. Kaip sakyti, didį kontingentą, žinai, interneto prieš pusantrų metų įsijungiau, jo, ten yra labai įdomių, žinai, niuansų. Ok, va, vienas iš tokių netradicinių sprendimų, sakyčiau, ne, nes mes visi kažkaip bijom tų netikrų anketų. Bet... Nu, tai siūlai daryti virtualią asmenybę, kur ir jiems patinka, žinau, vaikai mėgsta turėti savo avatarus. Nu, tai ir daryk to avataro su vaiku, sėskit, sudėliokit mini scenarijų, papasakau, kaip ten kas vyksta, visą kitą. Ir po tam tikro laiko, jeigu viskas tvarkoja, niekur nieks neišlės, tas vaikas gali atsiversti save. O klausyk, dabar, vat, jeigu kalbam apie tuos dalykus, kaip tėvams sukontroliuoti, čia yra ok sekt, ką vaikai rašo ir ką daro, ar čia jau toks, žinai, mes lendam jų privatų gyvenimą. Vat, koks tavo požiūris yra štai? Aš žinau, ką man vaikai sako po to. Aš bendrauju su vaikais. Ir vaikai man kaip dėdį Marijų, kuris pasakoja tėvam, kaip sekt vaikus, taip man atrašo. Ir komentarais ir visą jo, kitą. Tai bet logika yra tokia, suprandi, kad na, tikrai reikia sekt vaikus. Klausimas, kokiam priemonėm. Jeigu kalba eina apie vaikų fizinį sekimą, nepykit, bet atėjo tas laikas, kai trekerių reikia, kai reikia mobiliam telefone šeimos funkcijas įjunginėti. Tam, kad vaikas jaus, su pirmo vaikas jaus saugesnis. Net pas vienus pažįstamus mačiau, kad labai aktyvus vaikas 2,5 metų turbūt jam į džinsų kišenes visur ir tagais sudėti. Taip. Nu, nes tiesiog jis dingsta kažkur. Aš turėjau tą pačią situaciją su seneliu. Mano senelis Alzheimeris ir jis iš namų išeina, pasimeta. Tas pats ir su vaikais. Tai aš tokiai situacijai vaikam aiškinčiau, aš ne tave saugau. Gatvėje visa krūva yra vagiščių. Pavoks tavo kuprinę, pavoks tavo prabangų mobilų telefoną, aš saugau tavo daiktus, kad tu jaustumės saugesnis ir jeigu įvyktų nelaimė, kad mes jį galėtume susigražinti. Tu tai nori susigražinti savo... Pasaulis globalėje, turbūt, žinai, tu arčiau savęs reikia taip, vaikus laikyti naudojantis tom technologijom, ne? Taip. Antras, tu minėjai, vat, kameros įrenginiai ir visi kiti dalykai. Ir čia, žinok, žinai, ką dar dadėsiu? Čia tas visas pagundas, pavyzdžiui, įsidirbinėti iš visokio OnlyFans, ne, ir visokių kitokių dalykų, kur tikrai ten gali ir nepilnamečiai papulta, nes kažkokiam ten, žinai. Jie ten yra. Nu, principe, ne, bet tu gali net nežinot, kad tavo dukra ten paauglė, žinai, užsiminėja va tokiais dalykais. 14-16 metų. Aš tą matęs. Mes kalbėjom čia su vienu iš banko atstovų, tai yra, jeigu tu vaikui sukuri sąskaitą, turi pilną prisijungimą, tai vėlgi gali matyti, tavo ateina notifikacijos, nu, pranešimai ir net ten apie pinigų judėjimą, tu labai gali greitai susigauti. Vėlgi, kriptovaliutų sąskaitos, kurios tikrai įmanoma jas atsidaryti, žinai, net nelabai atsidaryti ten. Atsidaryti įmanoma, bet tėvai nepamatys. Nu, apie ką kalbu? Aš turiu realius atvejus, kai pas mane ateina vyresnių žmonių tėvai, 35-40 metų vyriškis, kuris tiesiog žuvo. Ir jo tėvam lypo jo kompiuteriai, mobilus telefonai, jis tiesiog nuskendo. Nu, sakyk, atsitiko nelaimė. Nu, jis į kriptovaliutą užsiminėjo, prekiavo, mainino, daug visko daryti. Ir ateina to, atneša visą įrangą, viską, sako Mario. Mes žinom, kad galėjo ten būti kriptovaliutų. Mes norėtumėm padėti šeimą, nes likę vaikai yra žmona, kažkaip jam žinti jo atsiminimą. Ir tu matai, sąskaitos 180 tūkstančių eurų. Nu, sakykime. Ne. Ir tu negali perimti nieko. Nes nėra galiojimų, nėra Face ID, nėra kitų dalykų. Taip, taip. Tai vat su vaikais lygiai tas pats, ne? Kaip tu galvoji, vat, iš savo patirties, ką mes kaip tėvai galim padaryti, kad mes susigaudytume anksti, kad tokie dalykai pradeda vykti. Aišku, ne, vaikai pradeda ten nusipirkinėti kažkokius dalykus, iš neaišku, kokių pinigų, ne? Nes vaikai, jie yra vartotojai ir ten labai greitai pasidaro. Bet jie, žinok, puikiai instrukcijas, kaip skaito, žinok, puikiai. Šifruotus tinklus naudojas, pas save kompiuteriuose užsišifruoja viską. Netgi tas atvejis, kai minėjau, kai vaikas žuvo, jo atvejis toks vat buvo. Aš jo kompe radau šifruotus. Kriptovaliutas radau, piniginės, radau šifruotus tunelius, turėjau susirašinėjimo kriptuotą ir visą kitą. Jis gaudavo visas misijas, viskas šifruota. Ir taip suklostė aplinkybės, kad nu, viskas išsijungė. Elektra namuose, bumt, ateinas po savaitgalio pareigūną, iš penktadienį tikrino viską. Vieno pareigūną duomenų nelikė. Vaikai moka slėpti, vaikai moka instrukcijas skaityti, vaikai moka netgi įsilaužimo instrukcijas skaityti ir mokintis būti mažaisiais hakeriais. Yra net pas ukrainiečius, pavyzdžiui, mokykla, kuri vadinasi Hack Your Mom. Tas menu, hacking savo mamą. Ir realiai tai yra vaikai, kurie Ukrainoje dabar hakina rusus.
Tai vat šitai tada vietoj turbūt, aš taip žinai, iš kokį sustarau įspūdį, čia yra švietimas ir kalbėjimas su vaikais, ne, apie kitus, tokius dalykus, kitų kad tokios nėra. Rizikos taip. Tyko ir kokią, nes dažnai vat vaikai turbūt nelabai supranta tos, žinai, mes turim baudžiamą į kodeksą, bet vaikai jo neskaito ne. Ir to atsakomybių ne. Nesupranta. A, žinai, kaip aš pasakau šitoje vietoje, netgi su tam pačiom pažymų knygelėm visą kitą. Aš mokykloje tai pasakau vaikams, žiūrėkit, jūs čia visi kikenat, jums čia viskas labai linksma yra, žinai. Jūs įsivaizduojat, kad jūs padarėt nusikaltimą, visą kitą, bus nukentėjusiai pusę, kažkokių pinigų prašys, gal ten keli tūkstančiai eurų, gal kelias dešimt tūkstančių eurų. O jūs dabar gerai gyvenat? Esmė, čia putą turit, namą turit, viskas labai puiku. Jūs suprantat, kad jūsų tėvai dabar turės už jūsų susimokėti ir jūs iš savo puikaus būto važiuojat, kraustotės, pasinėlius į kaimą ir dabar vaikščiasi kaimo mokyklą. Užmirškite apie savo draugus, užmirškite apie internetus, apie viską. iPhone'us. Taip, ir čia real thing. Taip. Dalis vaikų žinok susimąsto. Klausimai prasideda visiškai. Aš nebejoju. Dabar, prasme, jie tikrai technologiškai yra žymiai labiau pasikaustę, turbūt, negu dabar eilinis 40 metais mūsų... Nu, kaip pavyzdys, vieno iš mokyklų prie manęs po visko. Po paskaitos, po pamokos prieina, nežinau, 16 metų berniokas, po visų vaikų. Klausimai pasibaigė, tas prieina. Žiūrėkit, o jeigu aš skemų užsimu ir apgaudinėju vyresnio amžiaus žmonės, kur aš galėčiau legaliai paslėpti kriptovaliutą, kad nieks pas mažmais netimtų? Jūs ką? 16 metų! Ir panašu, pagal tai, kai bendrauja, tai, nu, 2-3 metus tai daro. Pasme, jisai turi pinigų, jisai, tas, ir ten prasidė, žinai, nu, tai paprasta kriptovaliuta, bitkoina, čia viskas tvarkoja, kaip čia per mikserius praleisti, kitur išvesti. Wow. Ir tai jau padės. Tai, va, žinai, vat ką mes čia ir darom, yra lygiai tas pats, kad mes šiek tiek kaip tėvai suvoktume, žinai, kokiam pasaulyje gyvenam, nes kartais mes tikrai daug klausimų per tai, kiek patys esam užimti, mes tiesiog užmetam už spintos, kaip aš mėgstu pasakyti. Kada nors. Kada nors, ar ne, bet paskui tos problemos jau jos, kai užauga, tada pasidaro tiek reikalų. Ir vat šitai vietai, vat žinai, tikrai visų vaikai ten auga ir jie daro dalykus ir jie juos įtraukia į kažkokius dalykus. Paskutinė tema, užkabinkim, tai yra vat būtent visos šitos nuogybės, ar ne, ir tas vaikų užsidirbinėjimas, nes tikrai nebejoju, kad tikrai besiplečianti problema yra, nes tai yra lengviausi pinigai, kuriuos tu gali padaryti, ten kažko per daug nesukurdamas, turbūt tiesiog mes mėtydamas kažkokias ten savo nuotraukas, ir tikrai tėvai nežinos, bet paskui, jeigu jos kažkur išlenda, žinai, internete ir tai yra tavo bendruomenė, mokykla, visokie kitokie dalykai, nes kažkas deda, kažkas žiūri. Nu, pavadinkim tai webcam modelį. Jo, jo, nu, vat pavyzdžiui, ne, vat tokie dalykai. Portalų nevadindami. Nu, sakykim, čia ne apie pavadinimus, bet visa šita esmė, nes tikrai kartais vaikai susigundo iš to, kad, žinai, vat, kaip tu ir pasakėjai, šeima tikrai gali kažkokiam nu, nebūti ten pritekliui, bet mes suprantam, kad dabar visuomeniai mes susidėliojom tą rolės modelį iš daug kitų savo bendramžių pažįstamų, kuri viena turi ten rankinuką, kitas telefoną, trečias jau su automobiliu 16 važiuoja. Mes tokio, nu, to pačio norim, nes kažkas taigi turi, ar ne? Nes draugas iš nes, klasės, klasiokas, nu, būrelių. Ar ne, ir tada, ir žinai, kažkas ten lepteli va, žinai, iš to, nes vaikšto labai greitai šitie dalykai. Kaip tėvam nuo šito apsidrausti iš principo, gal tu turi kokį patarimą, žinai, nu, aišku, reikia šnekėtis, bet, nu, dažnai būna yra nuslepiama, ne, tokie dalykai. Na, vėl žinok, tavo paminėtas modelis, kai pamatai papildomas keistas, netgi didelės pajamas, arba daiktus, kurie taip. Atsirado, tu minėjai rankinukus. Pas merginas atsiranda rankinukai iš tūkstančius eurų. Taip. Iš kur? Ir ne feikai. Taip. Tiesiog atsiranda. Radau, padaunoju. Aha, taip. Taip, ir webcam modeliai tie patys, kai uždirba 14-16 metų merginos, 10 tūkstančių į mėnesį, tai jau bėda. Ir čia turbūt mes net labai turime mane kažkojo valstybinio modelio, kuris pasignalizuotų kažkam, kad tai vyksta, nes tai iš principo internete veikla yra laisva. Žinai, kaip valstybinis modelis atrodo, kaip man tenka su pareigūnais bendrauti, kol nenuskriaudė. Kol neatsitiko kažkas. Jeigu nuskriaudė, tada automatiškai pareiškimas, tada automatiškai pradeda pareigūnai dirbti. Arba nutekėjo tavo fotkės kažkur, ne? Vaikas 14 metų, 16 metų kažkur papasakos, kur nutekėjo, nepapasakos. Vienintelis atvejis yra, kai nuteka draugų tarpę, taip. Na, kaip pavyzdys, berniukas 14 metų, tikras atvejis, Kaunas. Mergaitės besišaipydamas, prispaudė berniuką, nusirengti prieš kamerą, užfilmavo viską. Ir paplatino video mokykloje. Didžiulis stresas vaikui, policija, mokykla, visa kita, nurimo viskas.
nurimo, per pusmetį viskas apsitvarkė. 16 metų suėjo berniukui, po 2 metų. Antra banga. Ta pati video platina, berniukui labai blogai, nepradėjo nebevaikštyti mokyklą, visą kitą. Man tėvai skambina, Mariu, ką daryti, mama. Pakeitė mokyklą. Naujoje mokykloje vaikas visiškai nauja žodžiai. Ne, visą kitą. Aišku. Informacija nenuėjusi, su direktoriu apsišnekėta, viskas įspėta, visą kitą. Skambina Mariu, o tu galėtum pas mus į mokyklą atvažiuoti ir papasakoti, kas tai yra, kaip tai atsiranda, apie abjūsus visus, apie hate speech'us, visą kitą. Automatiškai, kai mokymo įstaiga pradeda bendrauti, viskas persijungia. Vaikai supranta ne tik tai kaip galimybę. Ir čia vėl, žinai, grįžtame prie atsakomybė. To pačio švietimo, ar ne? Taip, kad taip. Reikia, nu, vat, ir aš įsivaizduoju, vat, turbūt, kad, žinai, vaikams apie tas pačias kameras, tai gerai, tu užklijuoji ten lipduko ar kažką, ar ne, ir visokio tokio dalykai, bet iš tikrųjų irgi pasakot, kad nedaryt tokių nesąmonių, reikia, žinai, jo, bet, žinai. Turbūt, vat, tai, ką tu pasakai, yra tėvam, žinai, vat, turbūt priemonė, vat, papasakot apie tokį pavyzdį, kad, ta prasme, jeigu kaž nors išlystų tokie taip. Dalykai, tave mokykloje pirštais užbadys, ne, iš tavęs juoksis, tai bus pilna internetą, ten bus memai apie tave. Jo, bet, žinok, yra ir kitų dalykų, nu, paprastas pavyzdys, dėmesio trūkumas vaikų. Nepasakosiu miesto, irgi nesvarbu, atvejais, bendrai, ne. Mūsų vaikus kažkas seka. Siuntinėja mūsų vaikų nuotraukas iš tam tikrų rakursų, jie nemato žmogaus, jis sakyt. Mergaitė susigalvoja istoriją, kad būtų populiarias mokyklas. Tėvai iš to išgašio parašė pareiškimą policijai. Ir man ateina, sako, mano vaikus seka, pasakoja, rodo fotkės, jis sakyt. Aš technologas. Aš aiškinuosi su vienais pašneku, su kitais pašneku. Tėvai pakviečia pas vaikus į namus. Aš girdžiu, ką aš neka. Bet aš girdžiu, kad tai technologiškai neįmanoma. Ir dėlioju, dar su mano ekstrašinai bendravom. Ne, veikas. Ir aš skambinu mamai. Sako, dvi mergaitės. Ir viena ir kitai. Užrėk. Aš turiu vieną prašymą. Pasisodink ir prispausk maksimaliai. Tau papasakos, kad yra kaip. Spausk. Skambina po pusvalandžio. Mario, kaip pats policijai pareiškim? Tai čia dar, žinai, dar kažko neapkaltinės esi. Bet tai realiai, žinai, mergaitė atėjo į naują klasę iš kitos vidurinės, jinai ten tik tai nepilno mėnesį, ji nepopuliariai, su ją nieks nešneka, nieks nebendravė. Sakyti, jis sugalvo tokiu būdu pat tą populiarę. Mario, ačiū tau, kad skyrėjai savo brangaus laiko mums tiek, žinau, kiek tu jo mažai turi. Bet pabaigai nuo mūsų laidos remėjo, mano nuomonė, geriausios veterinarijos klinikos Vilniuje 8 drambliai, tau dovanų kuponas apsilankymus savo augintiniu. Tai visus 5 vežti? Gali vežti tiek, kiek užteks sumos. 3 šunys, 2 katės. Puikiausiai. Liko. Vadinasi dovana nešeipso. Labai gerai. Tai ačiū tau labai, neabejoju, kad tikrai bus naudinga, žinai, ir mūsų žiūrovam šita laida, ir man pačiam lygiai taip pat. Ir man atrodo, kad mes, žinok, dar ne paskutinį kartą čia susitinkam, pabandysim tikrai kažkokių konkretesnių temų pagvildenti, nes man atrodo, kad šviest visuomenę apie jų laukiančias rizikas ten, kur mes nelabai suprantam, yra be galo svarbu. Privalu. Ačiū tau labai už pakvietimą. Ačiū ir mūsų žiūrovam, kurie šiandien buvo kartu su mumis. Labai tikiuosi, kad šita laida, net netikiuosi, aš žinau, kad šita laida buvo jums be galo naudinga, o mes susitiksim lygiai po savaitės, kitą trečiąjį 20 val. Laidoje Tėčio akimis portale lrytas.lt. Veterinarijos klinikų tinklas 8 drambliai ir klientui, ir pacientui.